We played well, around 25 minutes, even maybe more. Controlled the game completely. Without us, didn't have any chance. And then we made, in one point, we made from 6 or 7 possession, we made 5 turnovers in a row. And they got loose, start to run, they scored. We couldn't stop them and we lost the control of the game. And at the end, it was already point to point, and you never know in point to point game where it goes. Lucky for us, we was up peak before this happened. Maybe your team was a little too confident when they had this big and comfortable lead. What happened? We are not CSKA. We cannot feel comfortable in LKL. It doesn't matter, you play against Žalgiris, you play against Brunei. It's we can win as a team if we play to like as a team all 40 minutes. It's strong league, you know. You saw what happened. We was up by 20, something close to 20, I think. And all of a sudden, you know, happened this thing, you know. You cannot feel comfortable 40 minutes and 1 second over here, you know. Like, this is bad. But actually 25 minutes we played good. No, nothing bad to say. Nu ką, pasikartosiu, ką sakė, reiškia, turėjom ruošėmės šitom rungtynėm taip, kad mes pradėtum rungtynės agresyviai. O mes 5 minutėje turėjom 0 pražangų. Visi mėtė, kas norėjo iš pokrepšio, jokios agresijos nebuvo iš vis. Antras dalykas, pačia rungtynė buvo tokia, kad mes ką susitarę, iš vis nedarėm savo kombinacijų. Absoliučiai. Padrikas žaidimas, aš sakau, man labiausiai, žinot, yra, kad mes turim žaidėjus, kurie turėtų mums padėti, ir Rašaną, kuris, nu, nežinau, nu, iš vis neranda žaidimo. Atrodo, mes eilinės rungtynės žaidžiam su Neptūnu tokias pačias, ir šitas, kai mes pradedam realiai žaisti bei žaidėjų, kai Dimša pradeda, Žukauskas į žaidėjų, mums geriau vainas. Randat, nu, prabanga, aš pasakau, ką aš Varašanas, 14 minučių, 2-0 baudos, 1 klaida, įsivaizduojate. Nu, koks tu bebūtum, aš sakau, Getas kaip Getas į savo vaidmenį atlieka, koks jis yra komandų, toks vaidmuo. Tai, bet sakau, nu, nežinau, šiandien sakau, aš pradžioje pasižiūrėkit, tie visi tarėmės, mes žinojom, kaip tos derinius, tikrai atitiko tą gynybą, kaip jie ginsis. Turėjo tie mūsų dideli, eidami į apačią, baudos stoti, išmetinėti kamuolius. Nu, atrodo, kaip tyčia, visus einam į apačią, visus kamuolius sumetam atgal į rankas, į autus, visus, nu. Nežinau, manau, čia žinot, ir ta rungtynių, sakau, o rungtynių pabaiga tokia buvo kaip kas. Kis pasižiūrėti ten apiejotina ir Gedui ten teisėjai, kur išmušnėjau kamuolį, ar ten į ranką gal pataikė, bet aš manau, nu, yra, nežinau, man tai neaišku, irgi iš vis išėjo visa komanda, atsisėst, mes stovim, išėjo visa komanda, 20 sekundžių jie sėdėjo ant suolelio ir sėjusi, rungtynių metu, nežinau. Kaip čia galima, gal visą laiką tą komandą baudas, pavyzdžiui, metą, tai aš galiu pasisaudyti komandą ir kaip palsėtų jiną. Vieną, nežinau, čia reikia taisyklės, man sako, kad čia kaip ir nieko tokio. Nežinau, pasižiūrėsim, kada išvesim komandą rungtynių metu ant suolelio, kaip į mumį reaguos. Tai va, tai aišku gaila šitų rungtynių, aišku gaila, bet sakau, tas vėl. Mes visą laiką, kažkaip nežinau, Klaipėdui tą patį darėm, paleidžiam tas pradžias, nežinau, čia mes nesusikaupę ar kažkas, bet visumoje suprantat, vienu metu jau, kai atsilošnėjom, irgi lygtai viskas gerai, bet vėl pradėjom visi ten porą perdavimų laisvam, Dželo nepadavėm, Dželo atsivarė vienas, nu, komandų, nėra komandų. Paskui taip, kaip pradėjom komandiškai žaisti, ypač tom gynime, tai viskas buvo gerai, matėt, kad paskutinės, ką čia padarysim. Čia gavom 2 nesportinės. Tai va, nu ką, reikia kovoti.
reikia žaisti, kovoti, nieko čia dar, kaip sakot, nieko. Matom, kad mes su to komanda galim žaisti, bet sakau, visą sezoną mes, nežinau, mes vienas gal rungtynės sužaidėjom gal visą komandą. Pradėjo Lukošovas gerai žaisti ir tas iškrito. Dabar kaip reikėtų, nu, sakau. Nu, žiūrėsim, gal Edvinas atsigaus dar yra tikrai. Bandysim, ką, dabar reikia Kėdainiai, Lietkabelis namai reikia žaisti. Čia nereikia, kaip sakant, čia ne tragedija. Reikia imti tas visas rungtynės, kurios mūsų yra ir viskas. Rungtynės su Nevėžiu tikriausiai bus tokios vienos svarbiausios šiandien? Jo, aš manau, jos bus labai svarbios, aš manau, bus labai nervuotos. Žinot, ir jiems žinoja tą dalyką čia. Ir toks yra dalykas šiandien, kai sako, gal aš jos per daug čia nuteikiau, nes išėjo visi pradžioje, aš jis susikaustė visi. Bėga, daro, nemetam metimų, vietoj metimų darom klaidas, bet baisiausia, kad gynyboj. Sukie, kokie pirmas penkias minutės viską iš pokrepčio metį, iš vis. Nu, nieko. Viskas. Spurtas galėjo, ne, tu ką? Spurtas galėjo buvo, bet tik tai lietuviai žaidė. Jie geriausiai jaučiasi tuo metu? Kaip aš manau, galėjo? Aš manau, nes esmė vis tiek buvo toks dalykas, kad čia kaip buvo tokia situacija nenormali, kad išvažiavo jie 5 dienas Džėlo su tėvais ir nebuvo treniruotėse. Aš manau, šiandien Džėlo daviau 26 minutės žaisti. Nu, tai aš manau, pagal visą dalyką, vis tiek komanda yra komanda, jie kaip sakant, ruošėsi visą savaitę ir matyt paskui galia, nu aišku, yra kaip yra čia, kaip padarysi nieko, kad žiūrėsim. O Melo kodėl nežaidė? Jis temperatūros vakar turėjo. Tai, ką jis, nei vienos treniruotės realiai, nebuvo, tai nu, atleis žaisti.